Sveiki, Laisvės TV žiūrovai. Čia aš, Viltė, ir šiandien man kompaniją palaikys jums puikiai pažįstamas YouTube fenomenas Laisvės TV žvaigždė Paul Demiko. Labadiena, sveiki, jūs mane tikriausiai geriausiai atpažįstate iš tokių projektų kaip BTV muzikinė kaukė ir kažkokia laida apie gyvūnėlius per LRT. Yes, ir šiandien eisim į muitinę ir bandysim išsiaiškinti, kodėlgi padirbiniai yra tokia didelė problema vartotojams, gamintojams ar net prekiniams ženklams. Žodžiu, varom. Taigi, šiandien atvykom į muitinę, kad savo srities profesionalas Lukas mums papasakotų apie tai, kaip yra atpažįstamos klastotės, koks yra jūsų laikymo procesas ir bendrai, kas vyksta su tom klastotėm, kurios atkeliauja į Lietuvą. Sveiki. Tai gal pradžiai nuo to, iš ko atpažįstama klastotė, tai yra keli dalykai. Tai gal pradėčiau nuo, kaip yra supakuota prekė. Iš tikrųjų, žymus prekių gamintojai, žymus brandai savo pakuotės įdeda į labai, savo prekes įdeda į labai geras pakuotės. Ir tam skiria labai labai daug dėmesio ir labai daug išteklių. Ir iš tikrųjų, jeigu, pavyzdžiui, nusipirkus prekę, matote, kad prekė netelpa į pakuotę, negerai telpa, pavyzdžiui, nežinau, ten kreivai įsideda, ar ne. Jeigu pakuotė pagaminta iš prastos kokybės medžiagų, pavyzdžiui, pigaus plastiko ar ten prasto kartono, arba prekė gaunant iš apie pakuotės, tai yra gan aiškus ženklas, kad prekė galimai gali būti suklastota. Iš ko dar galima atpažinti klastotę, tai dažnai klastotės turi gramatinių klaidų ir gramatinės klaidos ne tik tai pavadinimuose, kur būna praleistos raidės, pavyzdžiui, arba papildomų raidžių pridėta, bet būna ir ant etikečių ir instrukcijose. Ir iš tikrųjų, kai kurios klastotės tas raidės praleidžia specialiai, bandinamos suklaidinti pirkėjus. Kartais, jeigu turite, kaip sakyti, jeigu esate atidus, galite pastebėti tam tikrus neatitikimus, pavyzdžiui, smulkius prekių ženkle. Tai spalva gali būti kitokia, gali būti šriftas kitoks negu įprastai. Kaip pavyzdį, tarkim, galiu patikti šitas kelnes, kurias mes jau apsižiūrėjom kartu ir vizualiai atrodo, kad su jom viskas yra tvarkoj, nes iš tikrųjų buvo su Prima ir North Face'o kolaboracija ir jie išleido bendrų gaminių, bet įsižiūrėjus į šitą etiketę, nors ir atrodo parašyta Supreme, viskas tvarkoja, tu gali pamatyti, kad raidės yra nuėjusios kreivai. Taip va, ir galbūt tada prieina prie tokio svarbiausio dalykų, iš ko atpažįstam, kad tai yra klastotė, tai nu, visgi kokybė, ne? Nes klastotės dažniausiai yra prastesnės kokybės negu originalas ir jos yra pagamintos iš prastesnės kokybės medžiagos, tai prastesnio plastiko, prastesnio, nežinau, kartono to paties. Padirbta oda, netgi ta odos imitacija yra prastos pakankamai kokybės. Kaip pavyzdį, tarkim, galiu patikti iš tus batus. Aš vos atėjus iš karto jos pradėjau apžiūrinę dėl to, kad Balenciaga prekinis ženklas ir tai nepasižymi itin aukšta prekių kokybė ir pati, tarkim, turiu jų piniginę, originalią piniginę, tai man pradėjo tekstas sluptis, nežinau, po pusės metų turbūt. Ir žodžiu, pasižiūrėjau šiuos batus ir nors ir atrodo šiek tiek gaudausi, aš tose prekių atpažinimuose ir taip toliau, bet jie mano akim yra padaryti taip kokybiškai ir taip arti originalo, kad net sunku suvokti, kaip atspėti. Kad pamatytum tą kokybės, nekokybės skirtumą, tai turi turėti kažkokį atskaitos tašką. Bet čia žiūriu, nu daug sveria, atrodo čia tokia visai stipri guma, ar ne, ir atrodo toks visai kokybiškas batas, atrodo siūlės tvarkingos, atrodo pats siluetas normalus. Nu nežinau, man tai čia, man asmeniškai, kadangi aš neturiu, sakau, kažkokio atskaitos taško, man čia parduotum kaip originalą. Nu tarkim, man parašo mergina kokia, o ar gali būti, kad šitie batai tiek kainuoja. Ir ten jinai atsiunčia off-white'us, kurie kainuoja 1500, tarkim, ir aš tik einu į StockX'ą, įsivertinu kainą, kad ne, dabar paskutiniai seilai tų batų ten buvo 2000, 3000, taip toliau ir taip toliau, ne, jie negali tiek kainuoti. Ir tada tu eini į Greildas, pasižiūri perfotkintas nuotraukas resellerių, kur ten visos siūlės, viskas, boksai, taip toliau ir taip toliau. Ir tada maždaug įsivertini, ar tavo batai gali būti originalus ar ne. Šitas labai įdomus egzempliorius, nes su tokiais pat atvariau čia. Jo, tavo batai atrodo dar labiau fake negu šitie iš tikrųjų. Zara yra labai gerai žinomas pasaulinis prekinis ženklas, kuriam praktiškai, nu, jie labai daug siluetų vogia ir jie to realiai neslėpia, jie tiesiog gauna milijoną bylų, bet jiems labai apsimoka susimokėti baudas ir toliau tiesiog prekiauti, nu, kur tu ateini ir tu matai, kad ten yra
Nu, Balenciagos koininės, tos Balenciagos kedo siluetas, aišku, neužrašyta nei Balenciaga, nei ką, tai yra Zara, nu, ten spalva irgi kokia nors, kuri Balenciagos toj paletėje neegzistuoja. Nu, bet jie gauna ieškinius ir jie, tipo, jo, okei, susimokia ir gauna būdas. Tai, bet kur tada yra tas, kur čia persidengia ta, nežinau, stiliaus satyra ir kur jau yra tiesiog yra plagijavimas? Jeigu tai yra prekių ženklas registruotas, ar ne, jeigu mes kalbam apie užregistruotą prekių ženklą ir užregistruotą dizainą, tai mes lyginam, ar ne, ant kiek vidutinis vartotojas atskirtų vieną objektą, vieną prekių ženklą, vienas dizainą nuo kito, ar ne? Nu ir pasižiūrim, jeigu vidutinis vartotojas savo, kad aš matau aiškiai, kad čia yra du skirtingi. Tai okei, viskas yra. Bet tai, aišku, imama ir per fonetinį suvokimą, ir per vizualinį suvokimą. Tai kaip turiu tą prekių ženklą, kaip jis yra parašytas, kokia forma, kaip tai yra išdėstyta. Dizainas lygiai tas pats. Tai irgi imam gaminio bendrą išvaizdą. Ir jeigu man paėmus vieną gaminį ir kitą gaminį, atrodo, kad jie panašus. Arba net nepaėmus, jeigu aš nuėjęs į parduotuvę, pamatau va tokią rankinę, nu tai aš galiu sudaryti įspūdį kaip vidutinis vartotojas, kad tai yra originalas, ar ne? Nes nu aš matau tam tikrus atpažįstamus va ir pavadinimas parašta ir ten vat skiriamieji tie vat, kaip sakyt, raštas jo tas vat prekių ženklas, tarp jau irgi yra raštas, tai. Tai vat, aš jau galiu sudaryti tokį įspūdį kaip vidutinis vartotojas, kad tai yra originali prekė, kad tai yra to gamintojo prekė. Nes labai įdomus kažkoks buvo pastebėjimas vat tam visai neseniai išėjusiam filme Gucci, kaip tik apie tą prekinį ženklą ir to visą šeimos istoriją, kur kuomet aš aišku nežinau, kiek ten tikrais faktais paremta, bet iš esmės ten šeimos žmogus pastebėjo, jog jų prekinių ženklai jau buvo pradėti padirbinėti gatvėj, buvo pranešta ten pačiam vadovui ir tas vadovas maždaug sako, o tu koks mums skirtumas, tie žmonės, kurie perka tas padirbinius, jie niekada neužeisi mūsų parduotuvę, mums kaip ir nėra skirtumo. Bet tai čia turbūt, nu, pačiam prekiniam ženklui, jie maždaug tie, kas perka padirbinius, iš esmės vis tiek promotina mūsų brandą, ar ne, bet jie niekada pas mus neateis, tai mes nieko neprarandam. Bet tai tada, mes čia reikia akcentuoti turbūt, ar ne, kad praranda, nu, valstybė iš esmės praranda, nes, nu, tas didžiulis skirtumas tarp padirbinio sumokamų mokesčių, originalo sumokamų mokesčių ir tada darbo vietos, kurios yra sukuriamos su originalu ir kurios nėra kuriamos su padirbiniu, ar ne? Taip, teisingai. Okay. Iš tikrųjų, toks padirbinių verslas, galima sakyti, jo dažnai užsima su kitom neteisėtom veiklom, tai pavyzdžiui, prekyba žmonėmis, išnaudojimų žmonių, taip pat su netgi narkotikų pervežimu. Ir, nu, tai yra, kaip sakyt, tai yra tokia nelegali veikla, kuri dažnai turi sąsajų su kitom nelegaliom veiklom. Ir pabaigai aš jūs pakviesiu pabūt ekspertais kortiniam žaidime Magic the Gathering. Sritis, kurioje mes nesame labai kompetentingi. Taip, ir pakviesiu pabandyti atskirt, kur yra klastotė, o kur yra tikra korta. Okay. Nes šiaip be drabužių rinkos, tai labai populiarų stalo žaidimų rinka yra klastot. Taip, taip. Ir čia, o tai čia yra kažkokių, nu, nežinau, aš tikrai ką komentuoju, nes... Tai pradedam nuo to, pradedam nuo kokybės, pasižiūrim, kokia yra kokybė, pavyzdžiui, spalva kokia yra, galima... Šita originali, šita ne. Taip, teisingai, bet čia yra pakankamai sena klastotė. Šitai klastotė yra... Labiau matinė. 10 metų kaip minimum. Aha. Jo, teisingai, šita yra matinė, yra netoks ryškus tekstas, netoks ryškus, netokia labiau glosi, nežinau, kaip lietuviškai. Tai va, tada dar parodysiu naujesnės klastotės. Tokios, nu gerai, Viltė, prašau, tu labai gerai iš karto pirmą pamatėjai. Originalas padirbinys. Taip, teisingai. Prašau, skambinkit, jeigu kažkam reikia pagalbos su kortu. Sakau, šiek tiek kortas gali vertinti. Ne, bet tai bet čia yra du padirbiniai. Čia vienas padirbinys ir dvi originalios kortos. Taip. A, supratau. Nu, gerai, Viltė, gal to žinai. Man atrodo, kad tavo rankos geriausias. Taip, iš tikrųjų matosi. Tai šitą vat porą... Šitas atspalvis labai skiriasi, šito kampo ypač. Tik reikia apversti ir pasižiūrėti ir va. Tai jeigu turėtume tokią originalią kortą, tai čia būtų 300 eurų. A, jeigu šis padirbinys būtų originalas. A, supratau. Geras. Taigi, dabar mes persikeliam į Laisvės TV studiją aptarti didžiausius klastočių skandalus įvykusius Lietuvoje. Kai kurie iš jų įvyko prieš daugelį metų, kai kurie vyksta dabar.
Tai su Paulium pristatysim, papasakosim, gal tai šiek tiek ir pateisim. Laiškų, ar ne? Ir... žiauriai teisim. Ne, teisim tai žiauriai ir visus, bet dar čia mes laiškus skaitysim, ar ne, mes žmonių istorijų gavom. Turim, ne? Turim, nes mes paprašėm žmonių, kad mums atsiųstų šiek tiek ir žmonės nepatingėjo iš tikrųjų ganėtinai daug prirašė visokių įdomių istorijų. Tai jeigu mes nenuteisėm, tai nuteisė jūs kažkas kitas, reiškia, tik tai dabar mums apie tai papasakoja. Taip, bet Pauliau, ar tu atsimeni turbūt didžiausią skandalą Lietuvoje, kuris įvyko 2011 metais, kai Marius Gelažnikas savo drabužių parduotuvėj Roberto Cavalli Class VIP. Gerai, keli dalykai. Jo, tai pas jį buvo ten klastočių, taip? Jo, toj parduotuvėj. Moteris nusipirko diržą, nusintė gamintojam ir jie sako, a-a-au, ne originalas. Aš pamenu, kad Marius Gelažniko vardas ir pavardė buvo šioks toks sinonimas padirbiniams vienu metu, bet aš pačios istorijos kažkaip visai nepamenu, nepamenu nei metų, bet kas mane labiausiai stebina, tai kad buvo va tokia parduotuvė tokiu pavadinimu, Roberto Cavalli Class VIP, taip ir vadinamas, čia buvo iškaba parduotuvė, nori pasakyti, ir buvo fizinė parduotuvė. Čia buvo fizinė parduotuvė didžiojo gatvėje. Nepykit, bet pavadinimas yra žiauriai tragiškas, aš ten niekada neužėjčiau, bet aš kaip suprantu, ten buvo kaip neva tai Lietuvos greitinėlės tokia biškų parduotuvė. Nu, taip, dabar yra kaip kitos... Kaip mūsų dubroliai dabar, teoriškai, ar ne? Jo. Toks atrodo, kaip tas užrašėlis Class VIP, kaip toks... 2015 naktinis klubas Islandijos gatvėje. Jo, tai čia buvo 2011 metų parduotuvė su gausybė padirbinių. Supratau. Ir realiai policija atliko tyrimą, sulaikė prekių už 28 tūkstančius litų ir įtarė, kad Marius Galažnikas toje parduotuvėje prekiavo padirbiniais 6 metus. O bet pas jį visi buvo padirbiniai, ar jisai turėdavo tą tokį, kur įmaišydavo ir tarp originalų? Nes, pavyzdžiui, aš esu girdėjęs tokį mitą iš labai senai, kad mūsų tam tikros A kategorijos žvaigždutės mėgsta irgi tokią strategiją, ne strategiją. Maždaug, na, turi keturis, ar ketverius reikėtų sakyti, keturis, žodžiu, marškinėlius Gucci ir penktą padirbinį. Ir kadangi tai yra įsimaišę iš esmės tarp tavo viso bendro garderobo, tai žmonės nesupranta ir kaip ir jiem gerai. Plius, kai tavo statusas yra aukštas ir, nu, vadinkim, aukštas, tavo įsivaizduojamas uždarbis irgi aukštas, tai kaip ir nieks turbūt nebijotų, jog tu galėjai pirkti marškinėlius už 300 eurų. Jo. Taip, tai pas Marių Gelažniką rado tik tai dalį padirbtų prekių. Taip, va, įmaišydavo. Ir jo pasteisinimas buvo toks, jog čia yra daiktai iš vitrinų, o vėliau šiek tiek pakeitė parodymus ir sakė, kad čia yra asmeniniai daiktai jo darbuotojų. Tai žodžiu, nu, tokie įdomesni atmazai, taip sakant, įdomiau, bet įdomiau, policija įrodė tiesą, jis yra apkaltintas, čia net nereikia sakyti galimai, kad mes naudosim daug šitą žodį šiandien laidoj, nes daug dalykų yra kaip ir neįrodytų, tai su Marium Gelažniku viskas yra aišku. Dabar iš tikrųjų galim pereiti prie laiškų, kuriuos mums atsiuntė tiek tavo, tiek mano sekėjai ir išdavė šiek tiek paslapčių apie padirbinius. Visokiausias skandalus ir... Pasižiūrim, ką kiti žmonės prisimena, arba ką rado, arba ką aptiko. Čia šitas pirmas mano, ne? Taip, čia yra tavo. Didieji prekybos centrai stumdo klastotės į kairę ir į dešinę. Oho, koks rimtas pareiškimas. Beje, čia laiškas, čia aš tai taip neteigiu, jeigu ką. Ne vieną kartą pati buvau ir pasimovusi. Va, prašau, prisegu vienų galimai klastočių nuotraukas. Sakau galimai, nes neturiu profesionalų įvertinimo, bet pažiūrėję į nuotraukas, nuomonę galit susidaryti ir patys. Brendo pavadinimo nėra, o dizainas akivaizdžiai pasiskolintas, kabutėse. Būtų nice, jeigu patys diskutuotumėte šią temą arba atsakymą duotų šios srities ekspertas. Jo, tai aš iš tikrųjų galiu dabar trumpai papasakoti savo patirtį su tokiais prekybos centrais ir padirbiniais. 2019 metais viename prekybos centre užgaudžiau Stone Island'o galimai padirbtų striukių. Stone Island'as tai yra ir tarp tų hypebeast'ų, ir tarp visų žmonių labai populiarus prekės ženklas, ir jie gamina labai aukštos kokybės striukės. Ir man iš karto įtarimą sukėlė tai, kad šriftas yra kreivas, vidinės etiketės, nu, atsiprašau, bet aš negalėjau pasikliauti vien savo nuomonę ir aš įdėjau į Stone Island Talk Worldwide grupę Facebook'e. Tai čia yra toks labai geras dalykas žmonėm, kurie šiek tiek abejojo dėl autentiškumo. Tai mane išjuokė visa grupė, kad aš net galėjau pagalvoti, kad čia yra originalas. Kreipiausi vartotojų teisės, parašiau pareiškimą, nusinčiau nuotraukas ir po pusės metų to butikėlio, net nepavotikėlio, jo, vadinos, butik, tai galiu sakyti butiko, jau nebebuvo. Tai man įdomu. Iš viso jo nebebuvo. Nebebuvo.
Įdomu, ar susiję, ar čia man įdomu, ar čia susiję, ar tiesiog ar taip susidėjo. Ar tu jos uždarėjai tiesiog? Labai tikiuosi, kad uždariau, nes buvo labai nemaloni pardavėjai ir jinai tokia atėjo ir sako, čia tikrai originalas iš Italijos atvykęs. Ir taip akiplėšiškai bandė įrodyti, kad čia yra OG. Dabar aš skaitysiu laišką, kurį gavom nuo sekėjos. Ir jis skamba taip. Tikrai žinosit, kad Marimade juodai mala š. Nežinau, kiek naudinga ši žinutė, bet man asmeniškai ši tema labai svarbi, nes iš patirties žinau, kokios nemalonios alerginės reakcijos ir pasekmės gali būti nešiojant prastus papušalus. Tai šita istorija netgi, nu tai jin čia visai neseniai šitą istoriją nuskambėjo per visur, jo, bet čia dar plus ir žmogus kažkas parašė. Taip, man laišką. Dar kartą priminė. Marija Šalaševičienė jau kuris laikas suka versliuką ir jau N kartų mačiau įvairiausių atsiliepimų ir nuomonių, jog jos parduodamas prekės identiškos su papušalais iš AliExpress. Panoramoje ir Megui esančiai salelėje perki žiedą, sako sidabrinis. Ir esi prekybos centre, o ne kokiam turgelį. Ir lyg to būtų maža, Marimade papušalose rasta kenksmingų medžiagų. Užkrito koks ten tiksliai chemikalas, bet esmė, kad ne tik padėlką nusipirki, bet ar ir nuodinga savo daiktą. Nuodinga. Taip, nuodinga. Nuodinga. Nuodinga, atsiprašau. Aš paskaičiau viską apie Marimade žodžių veiklą ir jos atsakymus, taip toliau ir taip toliau. Tai aš supratau, kad jinai apie prabavimo rūmus visiškai nebumbum. O prabavimo rūmai čia yra kas? Iš esmės, kokią funkciją atlieka? Tu padarai kažkokį dirbinį, nuveži ir prabavimo rūbai įvertini ten. Auksas, sidabras, bla, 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 uždeda, tiesiog, kaip pasakyti. Tai uždeda jai prabą kažkokią, tai uždeda vertę iš esmės. Taip, o jinai teigia, kad jos juvelyrika, kitaip paskui sužinojom, kad bižuterija yra iš sidabro, paauksuota, taip toliau, taip toliau. Ir bet, nieko panašaus. Bet jinai apie prabavimo rūmus nieko negirdėjus yra. Nu, tai spręskim patys. Ir jo, išvada, ką aš galėčiau pasakyti dėl šio Marimade viso... Skandaliuko, ažiotažo, nežinau, taip, kaip čia vadinti. Taip. Kad kaip mes einam į restoranus, žiūrim į vertinimus, ten skanu, neskanu, kaip mes važiuojam kažkokį viešbutį, užsibukinam, pasižiūrim į vertinimus, nežinau, kaip tu, aš žiūriu. Žiūriu. Taip pat perkant tokius abejotinos kokybės, visokius ar aksesuarus, ar drabužius, visą laiką svarbu žiūrėti vertinimus. Marimade, pavyzdžiui, Instagram'e yra pratrynus ten visus blogus komentarus, Facebook'e tai vertinimų nepažiūrėsi, bet rekvizitose yra visa tiesa surašyta. Okay. Šitas įdomesnis yra. Nu, šitas jo, yra įdomu, aš perskaitysiu, bet aš kaip žinau, čia tu turi labai daug papasakot apie šitą, ar ne? Labutis, jų daug, bet čia vienas smagesnių kalba mūsų, žmogus atsiuntęs turbūt kalba apie istorijas, ar ne? Jų daug, bet yra, bet čia vienas smagesnių. Veikla vykdanti apie 10 metų ir kas smagiausia, kad tai turbūt policijos pareigūno e-shopas. Išsiuntus pareiškimą į e-policiją, staiga pasikeičia Instagramo paskyros pavadinimas ir tyrėja atsako į laišką, kad, nu, vat, šiandien jau tokios paskyros, apie kurią jūs pranešėt, mes neberandame. Atnaujinu pranešimą, dabar jau paskyra veikia, tačiau pasak jų, nekelia jokio įtarimo. Tai papasakok daugiau, kas čia per silrumas. Taip, iš tikrųjų, iš visų žinučių, ką teko perskaityti, kiek gavom tiek iš tavo, tiek iš mano sekėjų, tai silrumas buvo dominuojantis. Biškai dominuojantis, ane? Mums net nereikia sakyti, kad čia yra galimai padirbtos prekės, silrumas pats pripažįsta, 15 minučių straipsnį. Ir a, jo? Jie, nu, čia yra plika akim viskas, aišku, ne, žinau, ir jie patys bet, pripažįsta. Bet žinai, plika akim, tai čia kaltas tas, kuris nu, nepagautas, ne... Buvo screenshotai, kur bendravo su pačiu silrumo, ten, nežinau, kažkokiu žmogum, kuris atsakingas gal už paskirą ir paklausė, ar tai yra neoriginalu. Ne, tai yra neoriginalios prekės, jie viską puikiai supranta. Jie tiesiog daro biznį iš to. Ir man toks pirmas dalykas, kas krenta į akį, aš neseku silrumo, įsijungiu Instagramą, noriu pasižiūrėti, ką jie daro, privatus profilis. Koks normalus biznis, prekinis ženklas, kuriam reikia sklaidos, jums reikia klientų, koks tupės privačiai. Influencerė moka kokius pinigus, kad pareklamuotų tiesiog savo biznis, savo prekės ženklą, o čia žmogus tiesiog išrinktiesiams padarys yra profilį. Nes būna toks įsivaizdavimas, sakau, kad irgi viena kažkai pažįstama ten irgi rodė, rado Balenciagas visiškai naujas už ten 500 iš serijos, nu, kurios šiaip kainuoja 800. Nu, ar ten iš serijos, skirtumas toks vis tiek brangus, bet skirtumas normalus. Ir atrodo jos originalios, viskas ten atrodo labai cool, viskas atrodo labai originaliai, viskas atrodo labai gerai.
feelas geras. Ir tipo, o tai kaip tai pigiai? Nu tai va, čia buvo sena kolekcija, jinai ten kažkaip ten neparsidavė, tada nukeliavo į ten kažkur, iš ten kažkur supirkom urmų ir tada dabar parduodam čia. Nu tai va, tipo iš serijos, va, kai suka tokia istorija, tai čia kaip tu į tokius va reaguoji? Outletai tikrai egzistuoja, ten tikrai yra geresnių dealų, tu gali pigesnėm, mažesnėm kainom įsigyti gaminius. Čia augmės mieste esančiam Adidas outlete, mano va, batai outlete pirkti 30 eurų. Mačiau, kad tikrai dabar jais prekiauja, ten, nežinau, kedų parduotuvės visokios ir ten kainuoja po 100 eurų. 100 eurų, jo. Taip, bet čia yra vienas vienetas, viena para turbūt dydžio, kuris neparsidavė. Ir jo. Taip, tarkim, gali būti toks scenarijus, bet čia super vienetinis. Bet čia super vienetinis ir, nu, tai gerai, gali būti viena rankinė, gali būti vieni batai, bet urmų, nu, tau furos neatveš, Balenciaga Triple S. Nu, tiesiog taip nevyksta. Nu ir pabaigai, tai norėtumėm aptarti tokius žinomų žmonių nuklydimus. Žinomų žmonių nuklydimus. Jo, ir dabar ekrane matote Pauliaus Aršausko nuotraukas su marškinėliais, kurie neegzistuoja šiaip. Dar iš tikrųjų, kad būčiau 100% tikra ir neprišnekėčiau nesąmonių, parašiau savo pažįstamui, kuris irgi labai domisi drabužiais perpardavinėjimu, ten taip toliau ir taip toliau. Ir jisai man patikino, kad 100% tokių marškinėlių originalių nėra. Čia tai, yra, jeigu čia yra ta maikė, po kurią aš galvoju, kurią aš dabar žiūriu. Louis Vuitton, Supreme. Tai visų pirma, arba iš vis kiek įmanomas, yra trigubas kolabas. Nu, jeigu mes pasižiūrėsime į Varšausko, į tos Varšausko marškinėlius, tai, nu, visų pirma, jie jau net fotografijoje, jie labai atsispindi. Plasmasė smirdi. Labai pigiai atsispindi ir smirda stoties klyjais. Prisi labai džiaugias turbūt tie, kad net pasipošė į Manto Katlerio kebabinės atidarimą, ten buvo raudonas kilimas. Jo, man iš tikrųjų tas draugas, kuriam siunčiau pasitartą, iš karto net įmetė linką, kur galima jų įsigyti. Būtent tai šito domenas turbūt Tailando. Jo, tai ten, ta prasme, tu ten gali ras kolaboracijų, kokių dar net žmojas dar, kur dar tik sugalvos šitas kolaboracijas. Ateity bus. Jo, bus Nike'as su Adidas'o kolaboracija, let's go. Dar ką aš norėjau pasakyti, kad mūsų šalyje yra labai daug talentingų dizainerių, kurie taip, dar būtum, nėra taip labai išpopuliarėję ir jie savo gaminius pardavinėja tikrai draugiškom ir gerom kainom. Taip. Tai jeigu jau nori dizainerių drabužių, geriau remti mūsų dizainerius, negu remti šešėlį taip, ir nešioti... Taip. Padirbtus Gucci ten, ką žinoma. Ir aš galiu, pavyzdžiui, patvirtinti, kad ypač savo karjeros pradžioje, aš gaudavau, kaip aš mėgstu sakyti, labai daug labdaros, tai iš visokių tokių brandų, vat, kur kažkokie tai lietuvių dizaineriai, dizaineriukai, jie kūrė savo ten tai marškinėliai, tai blizonai, tai kas, ir jie man siūsdavo tos dalykus nemokamai. Tiesiog, taip. Ir aš visą laiką akcentuodavau, kad labai mėgstu labdarą, atsiųskit man blizonų, viską atsiųskit. Nu tai, ta prasme, dauguma jų yra, ir tikrai dauguma, galiu drąsiai sakyti, yra nužiauriai kokybiški. Iš tikrųjų yra labai labai kokybiški drabužiai. Taigi labai ačiū, kad žiūrėjo, tikiuosi, kad šita laida jums buvo naudinga. Labai ačiū Pauliu, kad palaikė man kompaniją ir turėjom tokią gerą diskusiją. Taip. Ačiū patentų biurui ir... Patentų biuro Lukui. Patentų biuro atstovui Lukui ir tikiuosi, kad tiesiog nebepirksit padirbinių. Jeigu susidūrėt su padirbiniais, taip, ar turit kažkokių tų scenarijų, mes va čia kelis paskaitėm, jūs labai labai daug susiuntėt, tai dar parašykite, pasidalinkite savo patirtimis komentaruose. Taip, ir mes būtinai viską perskaitysim ir gal netgi padarysim antrą epizodą apie... Nes man atrodo, kad čia labai neįsiemama tema, tai mes mielai padarysim ir antrą epizodą. Iki. Sekit, laikinkit, komentuokit ir... Prenumeruokit ir ate. Tik į priekį.